Kauno Žalgirio ekipa toliau tęsia socialinio Eurolygos organizuojamo projekto One Team veiklų įgyvendinimą Kaune. Šį kartą projekte dalyvaujantis Kauno nepilnamečių tardymo izoliatoriaus pataisos namų jaunuoliai Žalgirio arenoje susitiko su žalgiriečiais. Vizito pradžioje Žalgirio komandos fizinio rengimo treneris Justinas Grainys jaunuoliams aprodė Žalgirio krepšininkų rūbinę bei supažindino su žaidėjų gyvenimo sąlygomis. Iš karto po to Grainys jaunuoliams surengė nedidelį ištvermės testą bei One Team dalyviams skyrė fizinius pratimus aikštėje. Netrukus prie projekto dalyvių prisijungė ir pirmą kartą projekto ambasadoriais tapę krepšininkai Kevinas Pangosas ir Paulius Valinskas. Prisijungę prie jaunuolių aikštelėje, visi projekto dalyviai susėdo bendram pokalbiui. Pokalbio metu žaidėjai pabrėžė, kaip svarbu atsirinkti tinkamus draugus, bei kalbėjo apie tai, kokių pagundų turėjo bandydami siekti savo gyvenimo tikslų. I had some friends that were probably not making good decisions with their lives, and then I also had some people that, you know, they want, when you're doing well, they want to kind of bring you down because they're, I don't know, you don't know the reason, but people that want to bring you down. So, yeah, you just have to avoid the people that make the bad decisions and just do whatever you think is important. So, I set goals all the time. I think it's really important. I think it's something that when you set goals, when you wake up in the morning, it gives you something to, you know, work towards every single day. So. Yeah, I set goals more than one at a time, you know, some small goals, some really big goals, and I think that's what keeps life exciting. Well, for basketball, I just want to become better every single day at the sport, but, you know, as a person, I want to become more well-rounded. I kind of want to learn how to play guitar pretty well, so that's what I'm kind of doing now, and I want to, you know, help others and do stuff like that and give back to community, so those are a couple of things that are kind of goals right now. Iš tikrųjų, tikslas tapti profesionaliu tikrai neatsirado iš karto, tiesiog žaidžiau dėl malonumo ir tiesiog buvo smagu, ir kai toks esi mažas, nemanau, kad dar gali suprasti, kad tu nori būti profesionalas, nes nežinai, ką tai reiškia. Bet vėliau, kai buvo 14-15, tikrai supratau, kad nori tapti krepšininku, ir kadangi daug sekiau visų gyvenimus ir mane tai vežė, kaip sakant, norėjau tapti jo, ir turbūt tokių metų tik tai vėliau supratau, kad tikrai noriu to užsiimti savo visą gyvenimą. Pradėjęs žaisti ir žaidęs biškį ilgiau, tikrai nebuvo geriausias. Žaidžiau netgi pačioj prasčiausiai komandai Sabonio krepšinio mokykloje, ir už mane buvo daug geresnių, talentingesnių, ir tikrai būdo toksai, kaip sakant, kartais ir nenoras eiti, nes ir pašaipų iš tikrųjų būdavo, kai maži vaikai būdavom, ir būdo visko, bet aš kažkaip tikėjau ir ėjau toliau ir pasisekė. Neturėjau kažkaip tai vyresnių draugų, kurie turėtų panašią patirtį, nei aš, tai tiesiog labai norėjau, ir mane tėvai labai skatino žaisti, nepasiduoti. Ir nežinau, daug iš savęs iš tikrųjų, kai mažas būdavau, labai daug visokių video prisižiūrėdavau. Turbūt visi vaikai tą daro, ir visokių motyvacinių, nepaslaptis niekam, visokių NBA Eurolygos prisižiūrėdavau ir norėdavau ten būti, kaip sakant, svajodavau savo, ir turbūt tas skatino mane nepasiduoti. Pasibaigus projekto dienos veikloms, sekė smagioji dalis. Žaidėjai kartu su jaunuoliais įsiamžino atminimo nuotraukose. One Team programą Žalgiris vykdo jau 5-ąjį sezoną ir siekia toliau būti sektinu pavyzdžiu kitiems klubams. We are all one team.